santusi 21 šaknyje. Ir jie, kadangi aš esu dzūkė, tai didžioji dalis apkastui buvo dzūkai. Ir truputį čia taip dzūkija, tad truputėlį išvenčiojame ir dar iš Tauragės. Ir mes sudarėm anketas ir tokie dalykai išryškėjo, kad nu, visiems aišku, kad šokių vakaronės būdavo tiesiog būdas kaimo žmonėms susipažinti ir pabūti kartu. Taip pat visada muzikantams būdavo atsilyginama. Tai ne visada turėdavo pinigus duodavo vyrai, mokėdavo visą laiką, vyrai rinkdavo pinigus ir vyrai mokėdavo šokius. Arba jeigu neturėdavo pinigų, tuomet atsilygindavo kažkaip kitaip, ar ten lauknešėlį įdėdavo, ar ten pavaišindavo stalo, pasodindavo. Tai šokių instrumentas ir repertuaras būdavo tik tam, tarkim, šito kaimo, tie šokiai trys, ir tarkim, toks ir toks instrumentas. Ir aukštyčiai, žemaičiai, nu, ir visi turi savo tam tikrus būdingus instrumentus, ten ar bandonija, ar kitur. Tai ten burska harmonika, ar šiaip harmonika, ar ten tokia harmonika, kur groju, kaip tu stumi traukai, ten kai... Nu, žodžiu, aš nelabai nesunau, man nes galėtų daugiau papasakoti. Tai improvizaciškumas, tai kad žmonės, kai šokdavo, tarkim, sėdėjau, tai jie, kaip, tarkim, dabar žinai, polka su ragučiais, kad kažkas šoka, ten vyksta komandos, tai toks dalykas vykdavo nuolatos. Tai reiškia, kad jie turėdavo kokius penkius šokius, nu ir tarkim, ir kartuojasi, polka, varsas, fokstrotas, polka, varsas, fokstrotas. Ir atsibosta šokti polka, ir tada, kai ateina polka, visi tada komanduoja. Ir visi visą laiką šokdavo ratu, todėl, kad galėtų, kad jeigu kažkas sušunka, keičiasi, ten mergina perdu į priekį, kad galėtų taip improvizuoti. Jie improvizuodavo grupėse, improvizuodavo kartu, bet labai daug ir visi, tarkim, penkios poros darydavo improvizacijos nuolatos. Taip pat geras šokėjas, aš klausiu, kas yra geras šokėjas. Sako, tas, jau tas labai geras, kur labai kojom ištrepsi. Bet šitas dalykas nėra būdingas absoliučiai visai Lietuvai. Bet tas geras šokėjas, tai reiškia, jisai galėdavo komanduoti tiem rateliam. Tada visų antrą. Jisai galėdavo sakyti, drąsiau sakyti pastabas. Nu, dažnai jisai buvo toks vos daug autoritaringesnis, tiesiog labiau gerbiamas ir daugiau teisių turėjo už kitus šokėjus. Taip pat klausiu, kas yra geras muzikantas. Sako, tas, kuris šoka, groja ir dainuoja. Tai, o tais dainavimas, tai aš sakau, o ką dainuodo? Ai, ten visokias dainelis. Tai ką ten dainuodo? Nu, gražiai ir negražiai. O ką ten negražiai dainuodo? Tai aš to nedainuosiu. Ir labai daug dainuodavo ir dar klausdavau, o tai jeigu būdavo tokių, kurie tik tai grodavo, sako, nu ne, sako, kaip jisai išgros, jeigu nemoka šokti. Tai va, mokėjimas šokti, tai būdavo privalomai, jeigu ir visi šokdavo. Ir paskutinis, tai būdavo mažos bendruomės, tarkim, kaimas, penkios šeimos ir visus pažįsta. Ir tarkim, ir tie santykiai, tai broliai, gal gali pagroti, o pusbroliai, gal gali šitą pagroti. Visme ir viskas labai gaudų santykiai ir labai betarpiški. Tai reiškia, pastabos, pageidavimai ir visą kitą. Toliau, mūsų tradicijoje irgi lyginau, kurią aš pristačiau tą seną tradiciją su jumis. Ir pernai aš per tokią stovyklą dalinau anketas ir jūs atsakėt. Ir po to, kiek klausiu, 7 gyvus muzikantus. Ir 45 abejotinus. Ir tokio būdu? Taip. Ir, nu, į 45 internetinės anketas analizavau. Čia iš kurios vietos, jeigu jas iš Vilniaus, nes Vilniaus šokėjai visada yra aktyviausi. Tai yra daugiausia. O kitus dar pasakyti, kokie būdai? Tai dar Kaunas, Varėna, Klaipėda. Aš dar buvau šito Kelmo šokiuose, tai iš Kelmo šokiu nemažai atsakyti. Šiauriai. Tada ypatybės, kokias atradote. Muzikantai dažniausiai yra profesionalai, kažkokių kitų instrumentų groja, arba dažnai koncertavę jau nebe kitus amatus turėjo muzikantai. Muzikantams ne visada už praėjimą atsilyginamas, jeigu susitari, gauni, jeigu ne, tai
Jau repertuaras labai platus, nu čia tiesiog, nu aš sakau tai, ką jūs žinot. Dalis muzikantų derina savo repertuarą prie galimybių, tiesiog, kad mokėtų šokius. Šokėjai nebijo sakyti pastabų, bet muzikantai ne visada išklauso. Ir santykiai labai įvairūs. Dabar šitus du dalykus lyginau tarpusavyje, kas paaiškėjo. Tarkim, šokėjai labai panašiai. Tiek muzikantai, tiek šokėjai vieni prie kitų derinasi. Ir toks labai gražus dalykas, kad tarkim, tiek senoje tradicijoje, tiek dabar šokiai baigėsi septynių paskutinių. Tai va, šitas labai labai džiugu, nes kaip pas kiekvieną ten senuką paklausyti, tai kaip baigėsi? Ai, ta bitutė aplinkoju. A, kaip gerai. Tada, apibrėžimai, kas yra geras šokėjas, kas geras muzikantas, nu, pakankamai panašus, bet tarkim, toj pirminėje tradicijoje, kaip jau minėjau, tai ten ir geras šokėjas jau kreps, nu, tas išsiskiria, kad jau labai ryškus apibūdinamas ir kad geras muzikantas tas, kuris dainuoja. Ir muzikantas šokėjas, tai pirminiai tradicijai muzikantui šokti yra būtinybė, o dabartiniam muzikantui yra privalumas. Šokėjai improvizacija, dabar šokėjai, nu jūs dabar pati žinot, kad improvizuoja, tarkim, makaronėse poroje. O anksčiau, kaip jau minėjau, buvo grupėje. Tada skirtumai. Tai šokius, dabar mes šokam visus metus, anksčiau žmonės nešokdavo tada, kai daug dirbdavo. Ir pagal religinę tradiciją nešokdavo pagavienę ir atvengdavo, kada būdavo pasninkaujama. Ir čia labai įdomus organizatoriai ir dalyviai. Pirminiai tradicijoje šokio organizatoriai buvo patys šokėjai. Tarkim, jie nutarė, kad jie darys šokius šeštadienį, nu ir turi po tris muzikantus, čia jau labai gerų atveju. Ir jie remtėsi. Ir šitas dalykas muzikantus skatino temtis ir kūrė konkurenciją. Nes muzikantai tada stengdavosi visaip, kad jį pakviestų ir jiems sumokėtų. O dabar šokio organizatoriai yra muzikantai. Iš esmės, tokiu būdu jie savo mažina konkurenciją, ne specialiai, bet tiesiog taip gaunasi, kad kadangi jie organizuoja, jie vadovauja, jie kviečia, jie sako, jie kur, jie sako, kada, tai tiesiog tada šokiai, nu, dar geresnė situacija būtų, jeigu jie galėtų pasirinkti šokiai, kur eiti. Tai tada tie klubai, tarkim, jeigu Vilniui būtų du šokio klubai, tada žmonės galėtų pasirinkti ir tai skatintų klubus tobulėti. Kas pirminėje tradicijoje labai skatina muzikantus tobulėti ir vystytis, ieškoti naujų šokų, prasme, tai konkuruoti šitą. Šis dalykas yra labai sveika. Šokių mokymai, tai anksčiau šokių niekas nemokė. Visi šoktų mokėjo. Tiesiog mokėjo. Iš tiesų, tai už klodą mokydavo, su namie su šuodom šokdavo. Tiesiog buvo sarmata nemokėti šokti. Ir jeigu atina paauglys, nemoka šokti į varo lauk. Nėr čia ko trankytis. O mes šokių mokomės, nes mes nesam užaugę tradicijais. Tada atlygis, tai dabar nemoka. Šitas dalykas irgi muzikantams motyvacijos labiau mokytis, dėti daugiau pastangų irgi neprideda. Tai jeigu muzikai kaip toks nu, kaip ir akibrokštas, kad kai muzikantui sumokama, tarsi jisai nuėm kaip ir nesinorėtų per daug stengtis, bet tai natūraliai motyvuoja, kai tau žmoka pinigus. Bet kartais banana įdeda kepurę. Įdeda. Taip. Bet liūdna tada, kai tai, kad tą bananą, kur tau įdėjo kepurę, turi parduoti, kad galėtum išsimokėti už salės nuolą. Ir labai pats man įdomiausias dalykas, man pačiai tai buvo žiauriai, nu, tas, kad šitą dalyką supratau, kad mes dabar šokam, dar visą vakarą visi skirtingi šokiai negalima kartoti. O anais laikais jie turėdavo 5 šokius ir tai buvo jų repertuaras. Nu, jeigu kokie naujienai, metus susiranda vienas šokis naujas. Ir žinot, kas gaunasi, tada gaunasi tai, kad tu moki tuos šokius, tu žinai stilių ir tau nebereikia galvoti apie žingsnelius. O kai negalvoji apie žingsnelius, tada gali šoksuoti į muzikantą, gali bendrauti ir dėl šito daug smagiau. Tai dėl siauro repertuaro,
šokiai pasidaro daug socialesni. Ir žmonės dėl to į tuos vakarėlius labai dažnai ėjo dėl to, nes tai nebuvo, kad tiesiog aš einu pašok. Ne, aš einu pabū, aš einu pabendrau. Ir kad galėčiau bendrauti, man reikia žinoti, ką šok. Ir tiesiog, nu, man šitą idėją labai patinka. Tiesiog, nes kuo siauresnis repertuaras, tai nėra blogai. Aš manau, kad siauras repertuaras nėra blogai, nes šokiai gali atsipalaiduoti. Ir šokiai gali improvizuoti, jie gali susigalvoti kažką naują. Nu ir tokios jau visiškai daužtas idėjas. tai klausimas, tuomet, toks visinis klausimas, tai kodėl tie santykiai skiriasi dabar, kodėl tokie santykiai priklausantys nuo žmonių ir tokie tarsi šiek tiek formalūs, tai kodėl anksčiau tokie glaudus ir tokie artimi, tai atsakymai gali būti. Tai pirmas, kad asmeninio ryšio nėra, nes, pavyzdžiui, dabar yra muzikantai, o šokiai nuolatos keičiasi. Keičiasi kas porą metų, ilgiausiai užsiliko kokius 5 metus, ar tokie, kurie 10 metų šoka. Ir didžioji dalis keičiasi, ir kai keičiasi, negali susiformuoti bendruomenį. Kad galėtum pasakyti muzikantui pastabą, reikia žinoti jo vardą. Ir bent jau vardą, kad galėtum pasakyti pastabą. O kad jisai priimtų, tai reikia, kad tas žmogus tave gerbtų. Nes kaimo žmonės sakydavo pastabas ne šiaip, kad jie buvo drąsesni, bet dėl to, kad jie pažinojo ir juos gerbė. Tuomet, kai yra pagarba, ta pastaba tampa daug vertesnė. Ir kai ta bendruomenė keičiasi, tada atrodo, kad nu tau taip, nu o gal kitam kitaip, ir nesi tikras. Nu, čia iš muzikantų pusės, aš nekūtų. Tada stebėjimo įpročiai. Tarkim, toj pirmoje tradicijoje žmonės buvo įpratę, kad aš ateinu į kur yra daug žmonių ir aš dalyvauju. Mes ateinam, aš dainuoju. Mes susirinkame šoką, mes dabar einam į koncertus, einam į baletą, einam į teatrą. Ir mes turim labai daug stebėjimo įpročių. Mes tiesiog jaučiamės patogiai žiūrėdami kitus žmonės ir nieko neveikdami. Kaip, pavyzdžiui, ateinam į šokių vakaronę, sėdim ir mums viskas normaliai. Anksčiau žmonės ateidavo, sėdi ir kojytė trepsi, ką čia veikti. Tiesiog vienas iš tokių dalykų, kad mes daugiau sėdim ir mažiau turim motivacijos dalyvauti dėl to, nes labai esame įpratinti šitą dalyką daryti, tiesiog stebėti ir nesikišti. Ir paskutinė, man tada labiausiai daug šitą idėją, tai garso technologijų įtaka. Kad mes esame magijos karta, mes esame kasečių karta, mes esame kompaktinių plokštelių karta. Tai mes esame taip pat įpratę klausyti muzikos. Tai aš visi, kad paspaudi ir eina, ten groja tam tikrų ritmų ir tu negali pagreitinti, nes prasisuks. Nu čia, jeigu kasetė, jeigu taip kompaktas, tai tiesiog čia elementaru, bet mes esam įpratę nereguliuoti muzikus. Pavyzdžiui, aš esu užaugus muzikus, pas mus šeimoje yra 3 muzikantai, pas mus, man dažniausiai girdima muzika yra grojantis brolius. Ir sakau, Jūriu, greičiau! Jūrius groja greičiau. Nes tai man tada, kai ateinu į vakarėlį ir kažkas, nu ne taip, ir aš sakau, nes mano girdima muzika yra gyva ir aš galiu ją reguliuoti. Mes esam užaugę tokioj muzikoje, kur mes jos negalim reguliuoti. Tai čia tokie atsakymai galėtų būti, bet aš nežinau, kaip iš tikrųjų yra. Ir todėl aš čia išdėdėsiu. Močiutės tiesiog sėdi, žiūri, ten jaunimas su tais bambaliais savo vaikšto ir panašiai. Bet mūsiškiai, muzikantai užbuvo tiesiog bėgte į tą aikštelę, kad tik tai greičiau šoktų. Tai tos močiutės,
Nu, sako, čia taip va, čia taip va, čia, čia tikri šokėjai. Tai žodžiu, mes esam jau iš to stebėjimo biški jau pereinantis, kuo toliau, tuo labiau jau į tą va, dalyvavimo, tą va, tas noras yra dalyvaučiai stipresnis, negu tie, kurie, nu, ne, nebūna tokiuose klubuose, nebūna tose stovyklose. Ir žodžiu, ir iš, manau, kad tą va, tokį virusą reikia skleisti. Gal klausimų kokių turi? Tai jeigu spręsti nu, dėl tos pastabos, kad futbolo repertuaras siauresnis, tai jeigu pavyzdžiui mūsų šokiuose kas antras šokis būtų paprastesnis tiesiog, nu, kad yra ten 10 tokių paprasčiausių šokių, ar, ar nu, nepaprasčiausių, bet kad tiesiog kartautųsi šokiai dažniau, tai būtų ir tų įvairių visokių, nes gali būti, kad pusė šokių šoka tiesiog, nu, praplėsti repertuarą, bet gali būti pusė, kad tikrai daugiau susitelkia į bendravimą, nebūtinai, kad visi. Čia, čia Andriu, yra toks, nu, sunku pasakyti, nes mes jau esam įpratę. Mes jau esam įpratę šokti ir mažai bendrauti. Ir jeigu mes dabar eisim atgal, kaip buvo, prasme, teoriškai eisim atgal, o praktiškai gausi šnipštas. Nu, aš nežinau, čia, čia klap, čia... Nu, aš duosiu, ir aš duosiu dar pavyzdį, pavyzdžiui, ko labai trūksta Vilniuje, Tauro kalne, yra daug kartų esu pastebėjęs, kad atvyksta labai žavių merginų, tempia savo draugus, jos mato, kad čia labai geras reikalas, po kokių 2-3 mėnesių dingsta, nes jų draugai, draugiai suprato, kad čia niekam jų nereikia, visi jų, jų draugių nekviečia šok, nors jos labai žavios, gražios, aš prisišoku, bet, bet nėra tokio va, svetingumo, kad va, aš šokdinsiu visas naujokės. Tokių vyrų pas mus nėra. Tai kaip tada, o jeigu būtų, pažiūrėj, va, kas antras šokis paprastas, tada žmonės tada jau galvotų gerai. Mano pareiga yra pakviesti naujokę šokį. O paskui jį galės pasėdėti šitą šokį sudėtingai. Tai šitie dalykai yra susiję, va. Jo, čia, čia mūsų asmeninis reikalas. Jo, bet aš dar vieną, jinai rašė, tik atvylę, tai darbe. Tai čia dabar per trumpai nepaminėjo, kad seniau dar būdavo tradicija daryti tarp šokių ratelių ėjimą. Reiškia, ir vat per tos ratelius kažkaip tai tada jie susibendraudavo labai. Be to būdavo, skelbdavo mergenčių teisės, pavyzdžiui. Pas mūsų tai yra ta tradicija, kad reiškia, tarsi mergaitės nesigėti pirmos iškviesti, reiškia vyrą. Aš jau tai buvo kaip tik intersinė. Kaip kur, pavyzdžiui, aš tokių vyrų klausėjau, klausiu pas tokį vyriškį, toks labai linksmas, sakau, nu tai kaip, ar ten, ar kviesdavo panas, o, ir mane pirmą išvedo. Bet, bet esmė yra ta, kad aš savo iš netgi pati save vakar pagavau, kad aš tarsi noriu šokti ir dairaus kokį čia dabar, koks šiai vyras. Ir kažkaip tai mes esi nekvečiau. Tai galvoju, aš mergaitę įsivesti. Nes seniau buvo tradicija, kad mergaitės įsivesdavo, paskui vyrai skirdavo ten ir tas mergaitės tas poras norėdami, kad vis dėlto su mergaitėm pašok. Bet va tas išjudimas tų sėdinčių, jisai kažkoks tai vat galėtų būti veiksmas, kad per, sakym, paskelbsus to, nu, o dabar vedam visus tie, kurie sėdė arba kad mergaitės tegul kviečia, bet mergaičių teisės tas vėl paskelbti kažkaip gražinti tokius tradicinius truputėlį dalykus. Kaip jums atrodo? Jo, bet pas mus mes jau čia pradėjom. Mes pradėjom daryti savo tik ratelius pradžioje. Varėnojusios? Ne, ne. Kaune? Taip, pradėjom lygiai tą patį daryti pačių kadžioj. Kad visi pradžioj kažkaip visi lygne kasi, kurie jau pažįsti, visi jie gali vieną šos. Būna viena visada kažkas naujas ir žino, pradėjom su to, kad šito dalyksta. Taip tie žmonės sėdė, jie nedrįsta, jie jų be abejo, kaip sakė, nieks nekvičio, nes nepažįsti. Ir mes lygiai taip pat ratelį. Sušokėm at ratelį, tai kokius 2-3 ratelius. Tada automatiškai lieka kažkaip porose ir dar po viską jis šoka, pašoka. Nes tie pirmieji, kurie čia ateikia. Tada vėl šoka, tarkim, tie, kurie moka, žino, kurie jau pamatė, kad čia smagu ir įsitraukė dvi naujai žmonės. Ir vėl, po tam tikro tarpo, vėl ratelį darom. Ir mes va taip pasitraukėm. Čia labai gudru tai daryti. Na, ką, kaip nu, aš vis tiek karpinu tos vienus žmonės, bet jis taip sako, tai yra tarsi pritraukimas. O toj pirminiai tradicijai, prieš 50-60 metų, tai buvo atvirkščiai. Muzikantas nustoja groti, vyrai eina parūkyti, ten paragauti, o tuo metu mergaitės eina ratelius. Prisimenu, tai mes
labai skirtingos tradicijos, skirtingi poreikiai, bet aš jūsų praktika tai labai labai puiki. Tai yra labai puikus būdas sukviesti ratą nedrąsių žmonės. Ir tiesa, dar yra toks esminis skirtumas, kad iš tikro senoji tradicija, nu, tai buvo daugiausia būtent bendravimui skirti tie visi šokiai, o mes dar turim tokią šviečiamąją tarsi funkciją, to sugražinimo, to tarsi pripratinimo vėl žmonių prie tų šokių. Ir tie mokymai dėl to yra atsiradę, taip iš dalies prieštarauja gyvumui tradicijos. Nes kai tik atsiranda mokymai, iš karto atsiranda kažkoks šablonas, pagal kokį modelį reiškia tą šokį šokti. Kai seniau tai buvo, va, kaip tik nėra mokytojų, kiekvienas atranda savo tam tikrą stilistiką. Ir va, kaip tą išspręsti, va, pavyzdžiui, kiek man teko užsienyje būti, tai netgi tokių vanalinkimų, tokių išgirdau nuomonių, kad apskritai jokių mokymų nereikia. Nes mokymai nuveda į šabloną ir į tokį tarsi numirimą. Bet ką daryti su tais, kurie ten strakalioja biletai? Nu, vis tik jos reikia kažką pamokyti, kažką daryti. Susirast už kuoną ir pamokyti. Ir čia dar ir iš to dar atsiranda tas repertuaro gausumas, nes iš tikro noris va, tas mūsų tarkim projektas. Kad ar su regionų šokiais, vis norisi kažką naujo, kažkas tai, kas dar nežinoma. Ir tada, aišku, vis daro visko baisiai daug. Jau vieną kartą pamokinį, aš pati kartais, aha, lyg tai mokinau šitą šokį, bet kažin, ar aš dabar jį pamokau. Nes vieną kartą pamokinau, žiūrėk, jau užgrojo vakaroniai muzikantai, moka groti. Bet tai visi moka šokį. Ir toks truputį yra pasimetimas, kad jau ką čia daryti, čia šok, muzika nuostabi, bet o kaip. Jau visi, nu, yra per daug tos įvairovės šokų repertuaro, kad jis netgi man taip atrodo. Čia tokie labai gerai iškelti retorinius klausimus. Man kažkaip, aš ir pati savo šitų pradėšimų labai norėjau iškelti tokius klausimus. Ir dar jūs turite klausimą, tai dar iškelsit klausimą. Tai čia galbūt, jeigu mes kalbam apie tą, kad apie mokymus, ar reikia mokymą ir kiek apie mokymą apsieiti. Tai galbūt tas, kaip jūs sakėte, apie atvirą bendruomenę, apsime, kad vyrai, nu, jas, pavyzdžiui, merginas, arba merginos naujus vyrukus, pavyzdžiui, pakviečia šokti ir taip ir išmokti vieni kitus neformaliai šokių metu. O ne tai, kad mes turime mokymus valandą ir paskui turime šokius valandą. Tai čia gal būtų gerai tas mergaičių teisės ir kažkokius, va, nu, iškada nešokančius. Bet kartais gerai, kai, sakot, va, nemoka šokių daugumą, tai būdavo, kai Kaune va daro, kažkas ten strapuliojo, kaip sakot, nežino, viens į kitą žiūri, išeina viena pora, parodo visiems. Nu, sustoja visi, parodo ir toliau vėl tęsiasi šokis. Nu, kad primint tas figūras. Bet yra kita bėda, pavyzdžiui, yra ne vien tik tai, kad tu parodai struktūrą, bet kada yra detalės, va, tarkim, va, čia su tais polkų mokymais buvo bandymai, kad ten nelakstytų, ten nešoliuotų, ten nelapsėtų tais didžiuliais žingsniais ar dar kažką tai tokio. Bet o čia jau subtilūs mokymai, toksai prasideda glūdinimas tam tikras, nu, kaip balsus, va, dabar mokinomės ir panašiai. Ir tada tas santykis, kiek laiko mokyt, kad nenusibostų, va, ir vieniems nusibost, kitiems ten atrodys per sudėtinga. Nu, žodžiu, čia yra ne taip paprasta. Mūsų bendruomeniai, tiesą sakant, žymiai sunkiau negu 20 amžiaus vidury buvo. Nes tai yra vis dėlto kažkoks bandymas perlipti per tą laiką, kada nutrūko tradicija. Ir vėl kažką tai vėl formuoti. Ir yra tokių tarsi spontaniškų atsiradimų, tarkim, labai skiriasi tie, kurie folkloro ansambliai tik tai scenai šokia. Nuo tų, kurie vat, mėgsta šokti vakaronėse, klubuose. Galima pajusti, kad jie žymiai daugiau improvizuoja, kurie daugiau yra klubuose, nes tiesiog kada ilgai grojamas šokis. Ir tu daug kartų tą šokį šokias, vis atsiranda kažkokių norų, kažką apsukti, kažką patrepsi ar kažką kitaip padaryti. Ne vien ant scenas, kad tris kart pakartos tą šokį. Aš galvoju, kiek mes dar turim laiko? Dar turim. Dar penkų. Ar galim apdainuot, ar dar galim pašnekėti tuo? Dainą. Žiūrėk, kad pasimt, kaip žmonės. Nu, šiaip tai aš tai primenu dar, kad va, mes dar turim tą rimtą, dar šiandien daug dalykų padaryti, kad reikia ir susitvarkyti turėtumėm, ir paskui antrą valandą nepamiršti, kad mes turim tą labai gražią užbaigimo jau visą tą ceremoniją. Ir paskui tas kojas, tai gal padainuojam ir einam tvarkytis, tai gal padainuojam ir einam fotografuotis. O gal fotografuotis? O gal dabar einam su žmonės, kurie nori išvykti.
teisingai. Daugia padainuoti, panuoti. Eina padainuoti matraukoje. O gal dar padėkojam organizatoriams?